Sveiki, čia Žaismo DNR ir perkamiausių Lietuvoje žaidimų dešimtukas. Žaidimų leidėjai istoriškai juto panišką baimę vasarai, žaidimų pardavimai aprimdavo, tad jei ir sulaukdavome kokių startų, tai būdavo arba ypač galingos tradiciškai vasarą išleidžiamos serijos, arba rizikingi projektai. Pastaruosius vasarą išleisdavo tam, kad išvengtų rudenį prasidėsiančio reklaminio triukšmo ir konkurencijos. Vis tik šią vasarą žaidėjai įrodo, kad esant pasiūlai atsiras ir paklausa. Birželio mėnesį buvo palepinta keliais naujų žaidimų startais ir tai netruko atsispindėti geriausiai Lietuvoje parduodamų žaidimų tope. Dešimtoje pozicijoje tikras dinozaurų šėlsmas. Lego Jurassic World tai dar vienas sprogus madingų dalykų mišinys. Neseniai kino salėse startavusi nauja jūros periodo parko juosta bemat užkariavo žiūrovų širdis ir tapo vienu pelningiausių vasaros filmų. Nenuostabu, kad šauniai pasirodė ir beveik visoms populiarioms platformoms išleistas žaidimas, puikų žaidimo šeimai ir unikali galimybė susipažinti su visa Jurassic Park istorija viename. Devintoje pozicijoje nauja seniena, bet šį atvejį labai lengva paaiškinti. Far Cry 4 visuomet garsėjo gaivę grafiką, ryškiomis spalvomis ir poreikiu žaidėjo laikui. Tai gaivus, ilgas, įtraukiantis ir beproto azartiškas nuotykis arba tiesiog puikus vasaros nuotykis. Nieko keisto, kad žaidėjai šį žaidimą prisiminė būtent dabar. Jei dar nesate susidūrę su Far Cry 4, būtinai pažiūrėkite ir mūsų parengtą žaidimo apžvalgą. Tai jau tampa dėsningumu. Kai tik į Lietuvą grįžo kalbos apie krepšinį, į dešimtuką grįžta ir NBA 2K15. Įdomu tai, kad dar ne taip seniai, vos prieš keletą metų Lietuvoje dominavo kita krepšinio serija. EA Sports leidžiami NBA Live žaidimai buvo ypač mėgiami Lietuvos žaidėjų. Būta net atvejo, kai Lietuvai buvo sukurtas unikalus viršelis, vis tik EA nutarė padaryti vienerių metų pertrauką ir lyg to būtų negana, 2K serijoje startavo Eurolygos režimas. To pakako, kad ištrintume Live seriją iš atminties, o 2K serija įsitvirtintų ir gautų visišką vienvaldystę mūsų rinkoje. Vis garsėjant kalboms apie šių metų Call of Duty iš dešimtuko, tradiciškai nesitraukia ir senesnės serijos dalys. Tiesa, birželio mėnesį į topą patenka tik naujausia dalis. Call of Duty Advanced Warfare palypėjo dviem pozicijomis aukštyn ir yra septintoje vietoje. Tiesa, Call of Duty Black Ops 2 ir vėl pritrūko vos kelių pozicijų, kad šmėkštelėtų tope. Birželį šį žaidimą užėmė 13 vietą. Birželio naujiena ir naujos kartos Batmano nuotykiai debiutuoja šeštoje geriausiai Lietuvoje parduodamų žaidimų dešimtuko vietoje. Vienas labiausiai lauktų šio sezono žaidimų netruko virsti tragediją tiems, kas žaidimams pasirinko asmeninį kompiuterį. Batman Arkham Knight versija asmeniniam kompiuteriui išleista paskubomis ir starto metu buvo techniškai ypač nestabili. Šiuo metu kūrėjai pluša kurdami pataisos, tad visai tikėtina, kad žaidimas dar šmėštels tope ir liepa. Panašu, kad populiarumo Lietuvoje nestokoja ir agresyvus snukdaužis Mortal Kombat X. Štai jau trečią mėnesį iš eilės žaidimas tvirtai laikosi tos pačios penktosios topo pozicijos. Pavydėtinas stabilumas, kurį užtikrina įspūdingas su žaidimu siūlomo turinio kiekis. Tai vienas didžiausių ir įspūdingiausių serijos žaidimų, o ne The Realm Studio nemažindama apsukų vis siūlo naujus Mortal Kombat ir kitų visatų veikėjus. Lenkijoje sukurtas The Witcher 3 birželio mėnesį smuktelėjo viena pozicija žemyn ir buvo ketvirtoje topo pozicijoje. Vis tik Žaismo DNR komanda spėja, kad žaidimas turi šansų užsibūti dešimtuke, nes dažnas šio žaidėjo fanas. Dar neturėjo progos pabendrauti su draugais ir papasakoti, kodėl štai jau du mėnesiai nekiša nosies iš namų. The Witcher 3 tai kolosalių apimčių žaidimas vaidmenimis, kuriam nuolat leidžiami nemokami papildymai. Pagaliau Lietuvą užsukę karščiai kiek apmalšino Counter-Strike gerbėjų azartą, tad birželį žaidimas smuktelio vieną poziciją žemyn ir buvo trečioje topo pozicijoje. Nuopolis greičiausiai bus laikinas, mėnesį į kitą pailsėję kiberatletai netrukus vėl kaip sykovas dėl milžiniškų piniginių prizų, o tai be abejo paskatins ir žaidimo pardavimus. Antroje topo pozicijoje šioks toks netikėtumas. Štai jau keli mėnesiai iš eilės palengva žemyn šliuožęs Minecraft, bats ir atsigavo. Šį atsigavimą greičiausiai lėmė moksleivių vasaros atostogos, o taip pat ir noras nešioti žaidimą su savimi. Birželio mėnesį pastebimai augo PS Vita konsoliai skirtos žaidimo versijos pardavimai. Sveiki atvykę į pirmąją dešimtuko poziciją, kurių jūsų nelaukia joks siurprizas. GTA 5 vis dar tebėra lyderis, o fenomenalų šio žaidimo pardavimai vis dar ženkliai lenkia artimiausius konkurentus. Nepaisant to, kad už lango liepa mūsų dešimtuke dar tik birželis, jau dabar galime drąsiai teikti, GTA 5 yra geriausiai Lietuvoje parduodamas žaidimas ne tik šį mėnesį ir sezoną, bet ir per visus 2015 metus. Kokybės etalonas, ne kitaip. Na, o kokių pokyčių galime tikėtis liepą? Iš naujų žaidimų startų sulauksime viso pluošto nepriklausomų kūrėjų darbų, o taip pat ir naujo Formulės 1 žaidimo F1 2015. Sony PlayStation konsolių gerbėjai bus nudžiuginti naujais senų žaidimų leidimais, o šiaip tai žaidimų pramonė pagaliau leis žaidėjams pasimėgauti vasarą, vadinasi turėsime daugiau laiko tam, ko nespėjome per metus.
Čia buvo Žaismo DNR ir geriausiai balandžio mėnesį parduotų žaidimų dešimtukas. Primename, kad Žaismo DNR komanda yra parengusi daugumos dešimtuke esančių žaidimų apžvalgas. Informaciją apie jas ir nuorodas rasite šio video aprašyme. Dešimtukas sudarytas remiantis realiais stambiausių Lietuvos žaidimų pardavėjų duomenimis.